Toyotos D4D varikliuksas, čia žodžiu taip įdomiai purkštukai integruoti yra po vožtų dangteliu ir žodžiu leidžia čia vožtų dangtelio tarpinė, čia dar buvo keista ta tarpinė 10 kartų, tai mes žodžiu normaliai šį kartą pakeitėm tikrai, ten nežinau kas kaip ten buvo keitęs, čia taip pat būtina keis šitas tarpinėlės, va čia tokių manžetai aplink purkštukų pajungimus ir manžetai aplink purkštukų vamzdeliai kur sukasi. Seni manžetai pritepti hermetiko, tipo čelė padės, bet iš tikrųjų dažniausiai nieks čia nepadeda ir čia dažnai leidžia šitų variklių. Ir kaip galime matyti, tai senas manžetas yra kaip medis. Norint prailginti gyvenimo laiką, pavyzdžiui, akiam šešto, čia yra, žodžiu, generatoriaus aušinimas, čia toksai eina vamzdukas. Toliau čia gaunasi, kad per čia traukiasi į orą ir aušinasi savo smagiai, bet per laiką prisikaupia visokio brudo, vat lapų visokių. Ir tikrai tai nepadeda, tai vat išvalysim ir sakyčiau, jisai gyvens tikrai ilgiau negu kad su visais tais mašalais ir lapais. Beje, keičiant generatorių, nesvarbu net kokios mašinos iš viso, tai ar keičiant, ar tą patį išimant įdedant, tai yra tokia dažniausiai viena stovi įvarė, va kaip šičia vat. Ir jinai, taip sakant, pasislenka, pasireguliuoja tiek, kiek jai reikia, kad, nu, kaip prisiveržia generatorius. Bet kai mes atleidžiam varžtą, būna, tai įvarė užspaudus biškį ir taip standžiai labai sėdi. Tai, taip sakant, kai mes išimtai ten išimam, iškrapštum ten, bet kai įdėt, tai labai sunku paskui atitaikyti ten tą skylę, nes jisai standžiai labai lenda, va, ten šitos vietos, va. Tai ką mes padarom, kad būtų paprasta, nesvarbu, čia, nu, ar senas, ar naujas, esmė, tas, kuris dės, tą, kurį dėsim, tai, va, įsukam varščiuką, maždaug milimetrą pasiliekam ir tada su plaktuku tukštelnam tokį staigų gerą smūgiuką, nu, ta prasme, kad šitą įvarį paeitų ir tada gaunasi, jinai paeina, čia tarpas padidėja ir lengvai ten įsideda. Tada viską sumetam tos varščiukus ir užveržiant vėl įvarį atsistoja į vietą ir viskas būna tvarkoje. Turime čia tokį seną gerą Jaguarą Superchargerį era. Pas jį interkuleris yra skysčiau šinamas ir nuėjo varikliukas čia cirkuliacinis, taigi mes jį keičiam. Jaguaro originalus kainuoja belie kiek, o Mercedes'o labai panašus, tai Mercedes'o žmogus nusipirko, tai dabar mes jį čia taikom. Realiai pritaikymas yra tik tai fiškutę pagamintą adapterį ir vieną tvirtinimo auselę patogulint. Jeigu pas jūsų oro filtras atrodo šitaip, tai jūs apsileidę savininkas. Turime čia tokį pompadūzą su savo problemėlė. Žodžiu, gaunasi, kad purkštuką spaudžia vienas varščiukas čia pas šitą ir purkštukas skersuojasi, taip per laiką nuo vibracijų išdyla vienas kraštas, pasikreipia purkštukas į šoną, pradeda leist ir žodžiu, visokios problemos, tai kuros į tepalą, tai tepalas į kurą, tai kompresija muša kiaurai. Dar viena problemėje pas juos, tai dylantys kompensatoriai, kažkodėl tai būtent išmetimo labiausiai. Ardomės toliau ir pamatom, kad gilzės kažkaip mačiusios vandenio, tai čia stovėjus tą mašiną žiauriai ilgai ar kokį kažką tai kažkaip tais. Toliau dar vienas įdomus dalykas, kad stūmokliai atrodo kaip nauji. Labai mažai priaugia kažkaip tai įtartinai. Ir dar vienas dalykas prie to pačio indiklas, vienas švaistiklinis paveltas. Nors ir visai ne dėl to mes čia ardom tą variklį ir simptomų dar nebuvo. Visada, kai būna paveltas indiklas, ar jeigu prasuktas, tai jau praktiškai galima sakyti, kad ragas tam švaistikliui. Bet visada, žodžiu, reik matuoti, žiūrėti, ar išmėra nedingus, ar nėra elipsės, prieš dedant naują indiklą. Ir dar prieš tai reikia pasimatuoti veliną, ar jisai nėra išgraužtas, ar nėra diametras dingęs. Kadangi čia jau tiek daug darom, tai kliento prašymų ir dedam delete kitą EGR-o. Štai gaunasi, kad išsimes visas šlamštas šitas ir įsidės vietoj to tik tai šitas vamzdukas. Minimaliai dar persidaro aušinimo sistemą, čia tokia grįžtama šlangutė tik tai, kad pasidaro kaip kad be EGR-o aušintuvo, kadangi EGR-o aušintuvo jau kaip ir nėra. Ir dar viena šlanga eina dabar tiesiai į pečiuką. Dar kadangi pasikeičia dabar šlangos angalis, tai reikia kitos šlangos, dėsim šitą silikoninę.
Taigi turime čia tokį M62 B44 varikliuksą. Čia, žodžiu, buvo keista už tų dangtelių tarpinį ir, nu, bent jau tuo metu ar pastebėta, ar jau buvo esmė, kad prasuktas, ištemtas rėgis iš vieno iš šitų kakliukų, žodžiu, kur velenėlį užspaudžia, tai, nu, velenėlį užspaudžia normaliai, bet šį čia prisisuka dar paskui tepimo taškas, kur ateina tepalas iš galvutės per vieną tašką ir per tą juostą va šitą va, jisai pasiskirsto kitiem velenėliam, tiksliau sakant, kitiem kakliukam, kad teptųsi, nes jeigu šito nebus, tai mums užvels kakliukus ir, žodžiu, tik vienas bus tepamas kakliukas. Ir, nu, ir kris šiek tiek galbūt teplus lėgis, nors, nu, gal nekris, bet esmė, kad blogai šitas būtinas yra dalykas, čia toks yra sprendimas, kad būtent tepimas per šitą eina. Ir esmė, kad buvo prasukta, tai gero tepimo irgi stebuklingo, gal negavo tas kakliukas, bet, nu, bet nieks neužvelto, viskas tvarkinga, tai gerai. Nu, šiek tiek, aišku, ten buvo kažkoks tai sandarumas, bet esmė, kad prasuktas rėgis ištemtas ir nepritraukė normaliai nei šitos liniuotės, nei vožtų dangtelių, nes kartu su tuo pačiu varžtu ir vožtų dangtelis prisisuka. Taigi mes turime čia tą kakliuką ir kaip galime įmatyti, tai kad nėra ten vidai sriegio, čia turėtų būti sriegis, pačiam gale kažkas ten dar yra gal, bet esmė tame, kad nieko gero jau čia. Tai vienu žodžiu, ką mes dabar pamandysim padaryti, tiksliau, nu, padarysim, žodžiu, arba taip, tai vienas variantas yra dėti, nu, čia yra šešių, buvo špilkutė, čia šita ne originali, dar čia kita, bet žodžiu, tai arba dėti septynių špilkutę, čia prasriegt, įsukti septynių špilkutę, ir tada tiek, kiek įsisuka palikt, o visa kita persriegt ant šešių sriegio, nes čia turi šešių dar užsisukt viskas, tai galima būtų, aišku, padidinti čia skylę, bet, nu, tada per daug reikalų ir dangtelį reikia keisti ant tą veržlę ir taip toliau, tai būtų paprasčiau persriegt tiesiog šitą ant šešių sriegio, sumažint ir palikt tą galiuką septynių tik tais, kuris įsisuka į šitą kakliuką. Tai va čia vienas yra variantas, kitas yra variantas, pažiūrėsim mes, kiek yra gylio čia. Tiksliau, nu, kiek dar yra ten, tarkim, galim būtų pagręžti, kad keurai neprasigręžtų. Ir pažiūrėsim, kiek ten likę yra. Tai jeigu ten kokia, nežinau, kažkiek tai ten kokia pusė centimetro, tarkim, tai tada mes dar biškį pagrėžiam, kad čia keurai neprasigręžtų. Prasriegiam dar ten, žodžiu, tą kaip pat galo ten, kad nu, taip sakant, kad dar irgi automatiškai neišlystų. Tada įdedam ilgesnę špilkutę. Šitą šešių ir viskas susisuka, viskas būna normaliai. Tai šitas variantas man iš tikrųjų labiau patiktų, dėl to, kad čia, kaip sakiau, eina tepimo taškas. Kaip matome, va čia vietasai yra, keurai eina ir tepa tą kakliuką. Tai vienu žodžiu, jeigu septynių įdėsim, tai tas tepimo taškas biškį užsispaus, nu, tai ne tai, kad užsispaus, bet šiek tiek sumažės tas pralaidumas jo. Tai, žodžiu, aišku, kažkiek biškį tą kraštuką galima ten pataisyti, kad pralaidumas išliktų ten. Nu, vien žodžiu, bet man labiau patiktų su šešių, tai nereiktų čia to špilkus modifikuoti. Pasimatavom ir, žodžiu, nieko gero. Čia dar galim, ta prasme, iki keurai pragrėžimo yra porą milimetrų, tai maksimum galim vieną milimetrą įgrėžti ir nieko mes giliau neprasrieksim, nieko nešlaušim, taip kad daru man septynių. Dar vienas M62 su vakumų pralaidumu, šį kartą alsuoklio dangtelių tarpinį leidžia. Parodysiu savo technologiją, sugalvotą dirželį, kaip uždėti ir pasitikrinti, ar gerai uždėtas, nu taip gan paprastai. Tai pirmiausia, nu, arba laikai įtempėja užspausta, arba užkaiščioja čia, vat kaip užkaiščiavęs aš dabar, jisai dirželis yra palaidęs. Ir, žodžiu, sudėdi viską kaip normaliai, nu čia ypač galioja, kur sunku prieiti ir, nu, šiaip, nežinau, visada aš taip darau. Užsidėdi viską, žodžiu, viskas atrodo normaliai, pasitaikė. Ir tada prasuki dirželį ant taip atlaisvinto, tiesiog, kad pažiūrėti, ar viskas yra gerai. Tai gaunasi, kad suki prie pat škyvo, ta prasme, šalia kažkokį tai roliką vieną suki, ar, nu, kartu su dirželiu, tai arba suki į šitą pusę, kad, nu, ta prasme, kad diržas laisvas eitų į tą pusę, nes į vieną pusę eis praslyst, kitą neis, nes alkūninio, aišku, mes nepasuksim taip lengvai.
Tai vienu žodžiu gaunasi, kad nu, už šito vat, suku ir visas dirželis praslysta pro alkūnį užkyvą, o visur kitur visa kita suka. Ir jeigu taip sukasi lengvai, vat, tai reiškia viskas tvarkoja, viskas dirželis stovi visur vietoj. Nes būna, kad uždedi žodžiu ten viską, tada užvedi mašiną, pasirodos kažkur koks dantukas buvo nepataikytas normaliai ir pasiskersavę, kad ir vienoje vietoje ten. Ir kai užvedi žodžiu, ar numeta dirželį, ar tada pradeda cipti ar kažką, tai tiesiog taip pasitikrini, viskas tvarkoja, tada žodžiu atleidi į tempėją ir viskas. Beje, 2 litrų 100 kW čia BMW seno variklio dyzeliuko, kaip tą įtempėją šitą atlaisvinti lengvai. Čia žodžiu ėjo ir kitiem toks įtempėjas, tai man atrodo, kad visiems tiem senesniem tai tokiu pačiu principu galima jį atlaisvinti. Tai pasiėmė žodžiu tokį ilgą prailgintoją, nu ar ten kelis susidedi, ar kad ir šiaip nebūtinai šitą prailgintoją kažkokį vamzdį, kad galiai išeitų. Čia vat įspraudi, supranti jį taip. Aišku, reiktų šitą šlangą nusiimti ir aš žiūriu, kad ją per anksti prisukau, nes čia biškį maišys. Ir vienu žodžiu, tada spaudi. Tiesiog ir paprasčiausiai gaunasi atleidžiamas tą įtempėją. Nes čia kitokiais būdais tai tiesiog net turbūt ir nelabai išeina, arba ten reikia užsiknis. Nu esmė, kad toks yra būdas iš gamyklos sugalvotas ir viskas, tik tai, kad taip pažiūrėjus, dažnai ten žiūri ir nesuprantate, kaip jį blemba atleisti. Tai vat, principai yra taip. M62 varikliukas. BMW variklis, taip sakant, čia daug kas BMW, bet čia ne BMW. Na ir šitas jau yra atnaujintas su vanusais. Ir, žodžiu, yra smagus čia degimo statymas, taip sakant. Ir vanusai nesirakina, kai būna kitose užsirakina, tiesiog jau žakinti, pastatai ten ir viskas gerai būna. Nu, žodžiu, supaprastėja visas pastatymas. O šičia jie nesirakina, turi mechaniškai pats nustatyti. Tai vat, pavyzdžiui, šičia su multimetru. Yra, žodžiu, užsitrumpina kontaktai, kai jie būna užrakinimo padėtį, nu, tipo, ir tada reikia jau, žodžiu, veržt. Na, aišku, reikia pasistatyti ant tos kugeliukus ant velenėlių ten, kad jie stovėtų gerai, ant velena užsikaiščiuoti ir panašiai. Ir, žodžiu, nu, tai čia, vat, keli tokie dalykai yra, kur ne tai, kad čia pastatė viską ir priveržė ir viskas, bet čia tris dalykus atskirus reikia priveržt. Vien, žodžiu, tai vienas dalykas, tai velenėlius ten pastatyti, kitas dalykas vanusą atsukti taip, kad jisai būtų nuliniai padėti ir paskutinis dalykas dar atskirai šitą plokštelį, skaičiuotuvas prisisuka irgi taip pat su specialiu įrankiu, nu čia visas komplektas yra, išsinumavom ir čia vat specialus tokie tom plokštelėm pastatyti įrankiai prisisuka prie galvos. Tai var čia pavyzdžiui, kaip pamatyti, ar nuliniai padėtis yra šito vanuso, nu čia iš tikrųjų tai jisai atsiriame ir viskas ten, jau ir jo nuliniai padėtis, bet jeigu tarkim tepalo yra, tai atrodo kartais, kad atsiriame, nors iš tikrųjų dar jisai daugiau pasisuka šiek tiek ir tepalas tas ištrykšta ir tada, o vienu žodžiu, kad pasitikrint, ar tikrai nuliniai padėtis, tai vienu žodžiu, va, mes dabar stovim čia taip, esmė, kad yra čia tokie kontakčiukai, va, pipukai išlindę. Ir vat ant to pipuko mes pajungiam multimetrą, įsijungiam, kad varžą matotų, nu, tiksliau tas pipimas gali būti, bet šitas carinis multimetras taip negali, nemoka pipti. Ir viena žodžiu, o kita kažkur tai ant variklio masės. Tai vat, ir čia dabar rodo trumpą sujungimą. Tai viena žodžiu, čia vis tiek yra minimalus laisvumas, ten tas, kur užsikaiščiuoja velenėlis žodžiu įrankis. Tai per tą laisvumą aš judinu, ir jeigu čia yra taip, kad mes galim padaryti, kad vienu momentu jisai susijungtų, o kitu pasukus truputį per tą laisvumą atsijungtų. Tai reiškia, kad viskas pas mus yra gerai. Šitoj pusėje kažkaip tai nebuvo tų pipukų, nebuvo ant ko užkabinti. Tai tiesiog gaunasi, kad tas pats, kas tą masę prilies, tik tai, kad nepatogu yra tai prilies. Nu, tai žodžiu, tiesiog tai prilietęs, pažiūrėjau, viskas žodžiu irgi gerai. Visai linksmas pastatymas degimų. Yra visų naujesnių BMW, dabar galvoju, visų, nu, ant benzininių. Kur vanusai ten stovi tie velvetronikai ir taip toliau, ten tas šiaip būtent, kur pirmiausiai pamačiau, tai N54, N52, N53, ten va ta šeima, tai pas juos žodžiu, ten yra va šitie va būtent, kur skaičiuotuvus reikia pastatyti, tai specialūs tie įrankiai, kur taip sakant, niekaip tu jau nesugalvosi, nieko nepridėliosi, jokių 9 laipsnių kampų, nes nu nėra ant ko, tiesiog jie turi kažkaip tai būtent dėti, kaip sugalvota ir viskas. Turim čia tokį E60 su 3,5 vadinamų dyzeliu, biturbo, 3 litrai, taip sakant. Problemėlį, kad nelabai pašyla variklis normaliai, iki darbinės temperatūros termostatas keitas ir taip toliau.
Ir dabar žiūriu, aš kažkaip tai čia, kad nėra garo užšintuvo, tik tai išlangykiai tokį įtartiną. O nusėmė dangtį, pamatom, kad EGR-as išoperuotas. Ta šlangykiai tai čia buvo EGR-o užšintuvo, nu, taip sakant, aušinimas. O dabar yra tiesiog pajungta, kas originaliai būna dar per termostatą ten atskirą. Tai rezume gaunasi, kad pastoviai cirkuliuoja šiek tiek per radiatorių ir aušina variklį per šitą šlangutę. Ir automatiškai, ypač žiemą, normaliai nepašyla variklis. Sprendimas būtų tiesiog užglušinti šitą šlangutę. Tai mes ir įvarėm į vidų šlangos tokį kamštį. Ir dabar bus gerai. Turim dar E60 tokią problemėlę, kad neapiplauna langų. Varikliukas dyzė iš pradžių kažkaip silpnokai pradėjo purkšt, paskui jis mažiau iš vis pradėjo nepurkšt. Atjungus šlangutę nuo varikliuko net nebėgo, išėmus varikliuką irgi nelabai bėgo. Išėmėm ir pasirodo, kad yra čia filtriukas, tai tą filtriuką išvalėm ir viskas čiki. Žinot, pasakysiu, kai prisnigę daug yra ir sninga, ir pusto, ir slidu, tai geriausia tai važiuot paskui greitąją iš tikrųjų, kai jinai niekur greit nevažiuoja. Nes jeigu ką, netoli reiktų važiuot. Nusipirkom čia tokią išorinę bateriją, 300 tūkstančių miliamperų valandžių, nu žodžiu, talpa, ale. Pasirodo, čia žodžiu išsilupau, nes kažkaip labai lengvai jinai man pasirodė, kad čia yra baterija tik tai 4000 mAh vietoj 30 tūkstančių. Tai vienu žodžiu, biškį duosim velnių pardavėjui ir dar vienas dalykas, kurį darysim, tai bandysiu įdėti čia didžiausią bateriją, kokią rasiu pirkt atskirai, kuri yra 3,7 V, nu, pačią didžiausią, tai automatiškai talpos didžiausius įtalpinsim, įdėsim ir turėsim power banką, kuris iš tikrųjų yra didelės talpos. Stay with me.